įvardyti užduotį išvykimo krepšys, o ne išlikimo. Kad pas mus labai susidėtumėt viską, ką reikia. Taip, tada klausimas iš karto per apie užduotį. Kas bandė ją atlikti? Aš galiu miegoti po palapinsiu, komandos formuoja. Bet tai sakykime, žmona, vaikai, aš manau, jie vėliau miegoti palapinėje. Ne, šansų aš nesistosiu. Nesistosiu. Mes per galvą reikia, jo. Aš su 17,5 ir jau 30 dienai. Nu tai va, tai sakau, į tuos mokomosius filmukus irgi reikia žiūrėti su rezervu. Kas dar bandys? Čia sakykime, va, yra tie... Aš atbūkit gerai padėkit, nes aš... Jo, nu tai okei, čia pas jūs apkrova, tik ant tačių. Čia yra 3 dienų kupinė. Pagal tą filmuką, tai sakykime, yra... Čia aš įdėjau, kad 20 litrų baką vandens. Tai panašiai mes galim įsivaizduoti 12 litrų vandens yra, plus kokie 4 kg greikių. Puikus vaizdas, noriu dėkuoti, nu viską iš karto į kitą pusę. Taip tai vaikšto kaip plaustukas, o dabar iš plaustuko šauktuką padaryti galiu. Girmantai, ar šito išsiimtų, kad greitai padaryt vienos paros žygio svorį? Taip, vienos paros, tai va. Nu, paleiskim, kad jau nukriučiau. Skandžiai neperlaužtumėt moteriškės. Čia yra vienos paros. Filmavau aš. Ir aš papuliau. Taip. Su to, su kubrinė? Taip. Jėzau, ačiū, klausykite, dėtulė. Nu. Jo, jo, jo. Aš kažkaip, tas svoris mane kaip... 300 metrų, jo, jo, toliau tai... 30 jau su... Kupinė savas! Vieną patakvauju pasvėrėm, tai 22 vėjų. Kuprinė, jo. Plaktukų džiuglų. Tai čia yra kokia 50% ir kiti 50 eina tenai. Norėtųsi, kad daugiau apkrautų. Dubeniniai. Bet čia turbūt ir... Darkutė. Jo, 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 jinai labai lošia atgal. Jeigu svoris būtų čia, ji taip neloštų, nes nu čia sverto principu. Tai va. Gerai. Girmantai, ir šitą nešysi? Ar čia? Kas čia dabar, ne čia? Ne čia? O, kino čia šitas voverės? O, geras. Pėdas dabar vašas. Voveris. Voveris. Bet čia striktelėjo, paskui matyti vėl kažkur striktelėjo. Ar tu dabar į rytus atsisukės? Tu žiūrėk. Ne. Jau aną kartą buvo užklausimas, kad pakeitė. Duodį Girmantį. Čia, jeigu ne į rytus, tai jau viskas. Ne į rytus. Taip, vadinasi apie tą vienos dienos kuprinę. Realiai, ką aš pasimiau su savim, su šita pačia kuprinė galbūt būtų galima išbūti ir 3 paras, ko čia tik tai nėra, nėra miegmaišio, nėra kilimėlio, ant ko miegoti. Ir 12 litrų vandens. Ir 12 litrų vandens. Kadangi aš šiek tiek galbūt protauju, tai pavadinkim, tai tam reikalui aš turiu tuščią butelį, kuris sąlyginai nieko nesveria. Ir... Turiu
kalio permanganato, su kuriuo galima tą vandenį išvalyti. Plius yra katiliukas, kame gali pasišildyti vandenį, įsivirinti. Išlikimo, kaip išlikimui reikalingi žvejybos reikmenys. Reikalinga yra truputėlis dolmeno nuo skausmo ekstra atveju. Virvelė, keltuvas. Jeigu labai nesiseka. Jeigu labai nesiseka ir kalio permanganatas reikalingas tiek ugnies įkūrimui, tiek vandenio filtracijai. Plius čia praeitą kartą sakė, kad aš apgaudinėju rinkdamas beržo tošį. Tai aš neapgaudinėju rinkdamas, aš tiesiog ruošiuosi tam. Tai šiandien visi, kas norės pabandyti užsikurti ugnį, tai eidami nuo medžio pasipliešykite beržo tošies ir pabandysim užkurti ugnį. Kažkurio momente, kai vadas leis. Vėlgi nuo pasirinkamų daiktų į kuprinę, ką reikia dėtis, reikia žiūrėti, kad tas daiktas būtų universalus ir tu galėtum su juo kažką padaryti, ne vien tik tai kokią vieną funkciją atliktų, bet pavyzdžiui kelias. Kaip manot, kiek funkcijų atlieka palapinsiuose? Tris. Kokias? Nešimų, lietaus. Nu tai jau to aš tau pasakau. Dar kas nors. Ir pamiegot. Nu jo, realiai tu gali pasistatyti. Pastogė. Pastogė gali pasidaryti. Ekranas jisai yra šilumos, šioks toks. Nors plonokas, nu, kombinacijoje su kitais dalykais. Ir pastogė ir šilumos ekranas. Ir paskui parodysiu dar kaip padaryti neštuvus. Kažkuria momente. Tai va, sakykime, irgi nuo lietaus tu gali užsidėti kaip kokį bliuzoną. Tai va, vienas daiktas gali atlikti keturias funkcijas. Aš sutinku, kad tai yra sunku, bet tu įsivaizduok, jeigu tau dabar reikėtų neštis bliuzoną nuo lietaus, reikėtų neštuvus neštis, reikėtų tentą neštis ir dar kažką. Aš tik tai žiūriu kiek. Dėl svorio taip, tai yra sunku, bet sakau, geriau nešti vieną šitą tris dienas negu atskirus keturis daiktus. Sulankstama karutį. Va, toliau ką turim? O, turim kibinų. Čia maistas mūsų. Džiaugiuosi, kad mūsų. Yra termosas su šilta arbata. Turiu švaraus vandens litrą. Ir kas dar turime rūbų, jeigu ten atsitiktų kažkoks ČP. Turime dar du maksimos maišus, jeigu batus užlapsim ir yra kojinės. Kad bent jau kojos būtų sausos. Čiuk, čiuk, čiuk ir kas dar čia pas mus yra. Aišku, yra kompasas. Kur jūsų vaistinėlė? Kad žinotum, mano vaistinėlė, aš kadangi nesu nusiteikę susižeisti, turėt kažkokių traumų, tai vaistinėlės aš neturiu. Neštuvais turi. Neštuvus turi. Kolektyviniai, jeigu ką nešitam. O skrandžio dezinfekcijai kas tinka geriausiai? O rimčiau vyriškai, jeigu... Paskui bus viskas eigoje. A, gerai. Ne visada būna. Viskas eigoje bus. Turime prožektorių. Kompasas. Nu, čia tikriausiai... Ai, da, turime porą... Kaip iš ciklopų? Ciklopai. Ciklopų žygis. Ir turime, vadinasi, sąrašą, ko aš nepasėmiau su savimą. Vadinasi taip, ko aš nepasėmiau su savim, bet tikriausiai reikia turėti, tai miegmaišis, paklotukas ant ko miegoti ir atotampos, kad įsitempti palapinsiauste. Aha, visam šitam reikale turi būti pasas, nes atitinkamų momentų mes skirsime šiandien Lietuvos sieną pagal legendą ir powerbankas. Telefonui pakrauti, tai powerbankas. Labai didelį procentą. Ausinės. Ausinės telefonuose ar smartfonuose ar noškėse veikia kaip antena. Jūs neturite radijos, jeigu neturite ausinių. Tai va, dar toksai dalykas. Nu, kojinės. Papildomi drabužiai. Jo,
tai dirba kaip minėjau. A, ką tu juostu? Dak taip. Viena iš superinių, superiausių knygų apie išlikimą, dėja fantastinių, yra Marsietis, Andy Weiro. Ten, kai žmogų paliko, astronautą paliko Marse. Tai jis reiškiasi tenai, to herojaus lūpomis yra ištaręs, kad dakteipas, tai ir Marse dakteipas, juo bet ką gali remontuoti. Ar suplyšusią palapinę, ar be suplyštantį liovą, ava šičio pas mane, gali atsiklyjuoti kartais, jau šio žygio metu, tai neužmiršta. Neužmiršta. Tai va, ta, dakteip, tai tai yra izoliacija, jinai būna arba sidabrinė, jinai būna su daugiau armavimo, tai čia tokia naminė, neišlikimui, tik tai pats galiukas, biudžetinis variantas, išlikimui geriau nusipirkti tą brangę su daugiau armavimo siūlai. Tamsta. Kitas dvirtukas patiko, gal? Tai paimokiu labai smagu. Kičių sodyboje. Gal dar tas testamai. Čia mes tojų vėl grįžime į tą takiuką, bet tiesiog šita vieta yra įtraukta į kultūros vertybių registrą, nes šioje Mockevičių sodyboje 1948 metų gegužės 5 dieną kautynėse su MGB 304 šaulių pulko 6 šaulių kuopos ir 562 OSB atskiro šaulių bataliono pirmos kuopos kareiviais ir stribų būriu žuvo Dainavos apygardos šarūno rinktinės Juozapavičiaus tėvūnijos partizanai Alfonsas Jurgelevičius Nevėžis gimęs 24 metais ir Petras Mikelionis Kibirkštis gimęs 25 metais. Vienam buvo 24, kitam 23 metai. Tai jie čia žuvo toje sodyboje. Tai daugiau dėja nieko pasakyti apie tą vietą negaliu. Tai, na, generaliai apie šitas vietas. O Šarūno rinktinės Šarūno tarnybos teritorija veikimo dar aštuonios pasirenktos vietos. Vietos paliekam jiem čia. Va čia ateikit lengviau. Jo, čia reikia žiūrėti, kad vėl nebūtų spigliuotas. Jo, radom. Buvo ten atsitikti? Aha. Dar prie medžio, aplink medį apsukta. Tas naktinis žygis. Atsargiai, oi.
Įdraka. Aš čia. Jei sekasi, gerai jei sekasi. Viskas normaliai. Sekasi gerai sekasi. Jau ėjom, atėjom tikriausiai. Nu tai. Autobusų stotelė čia. Ar toliai? Nu va tiek va naktinėtojų. Į kurią pusę važiuosim? Naktinėtojų ciklopų. Mano seneliukas 27 gyvimo. Kaip buvo įrengtas bunkeris? Tas, kur dabar namė. Landa, matyt, buvo iš upelio tai kažkas padaryta. Ar jie atbrisdavo upeliu iki tos vietos? Toliau, reiškis, buvo, matyt, dangtis. Apie 10 metrų požeminė galerija tokia, urvas. Ir toliau buvo 4x4 toksai bunkeriukas. Nu, duobės tokie išmatavimai kultūros vertybių registre. Tai va tas reliefas yra ir saugomas. Tai va čia tiesiog jūs nežinodami, o žinodamas per tą vietą tiesiog perėjome, bet kaip matote, nu visai nors būklė gera, bet pastebėti, kad tai žmogaus kažkokios veiklos yra tiesiog neįmanoma. Tai ką, kol visko nesurūkėm ir nesuvalgėm, gal laikim? Kažkokį kaimą atėjom. O, jie būtų. Vietinės. Čia kažkur nemanės turi būti, sakė. Aš nežinau, čia gal pasakyti. Mes jūs toli? Vyt metų yra tik per gatvės. Nu, pati dvarvėkai yra čia truputėlį užpokytą. Čia yra, ne vien žmogus. Šiaip Alytus labai silnus, vyt metų, kur ant stravos. Bet kiek iš čia žmonių atrodo? Tu pažiūrėk, man baigti žygį. Nu tai va čia galim turėti vandenį. Mes dabar čia. Ir dar. Kažkaip blogai išpilišęs žemėlą. Mes jau taip rodo. Čia žodėt ne šitą lygą ir sėsvėtų. Atėjom tuo, dabar mes pasukom smarkų. Ir dabar mes tik pasukėtas smarkų. Esame, tai sakau, čia yra
Dar tai vačiavo kažkur, tai va gal čia buvo mūsų. Upelių yra. Va čia va mūsų. Bet mes jau per šitą upelį ėjom, paaiškėjo, kad jis išdžiūvęs buvo. Nu tai gerai, einam toliau. Čia va bus gal šitą treką, paskui čia kažkur bus balą, man atrodo, aš mačiau. Bandysim pralyst, kuprinė neužstriks. O. Naktinėtojai. Giliai kupri. O tai ta, kad šitą negalima gerti, ne? Galima. Nerekomenduotina, realiai. Nu, kad minimizuoti riziką. Tai gal geriau jų pakaitinti, ne? Galima, galima kaitinti. Dabar mes naudosim. Nes vis tiek gali promenatas stres, vyks skonį. Bet tai vanduo bus 100% švarus. Ir jisai nebus jame jokių bakterijų ir nieko. Kad dėl skonio taip. Šiaip nėra tas labai šlykštus skonis. Nu, jisai pasidaro toks beskonis. Jis labai pradeda priminti kokį tai distiliuotą vandenį. Kalio permanganatą, buteliuką, atidarinėjame įrankiu, o ne dantimis. Kas žino, jis gali nudeginti lūpas. Gali rankas nudeginti. Paskutinį kartą Lenkijoje kaip demonstravau, tai ten buvo, kad liko, ta prasme, pagaliuko pas mane per manganatą ir aš šlapiam rankom paėmiau ir ten jo buvo pakankamai daug ir apdegė rankos. Aš dar apie blombų kainas įterpčiau porą sakinių, ką reiškia, kad į dantį nuskeliu ir teisyti. Tai irgi vienas iš variantų yra, bet šį kartą mes naudosime per manganatą. Nu, kalio permanganatas, kaip minėjau, vien... Kaip matote? Ar turi kalio permanganatas, kur nors šalutinis? PH yra nulis. Akvilė. Spalva, tinkama? Biškį per intensyvi? Ar turi pašalinių poveikio? Šiaip biškį per intensyvi, bet buvo tikrai nekenk. Pašalinį poveikį ar turi? Manau, kad ne. Nu, ar yra, ar medikai ir patirti sako, ką nors, kad ką nors išprovokuoja? Šiaip yra medikų, tegu šitą vietą jie pakomentuoja. Ar skrandžio kokius nors, ar žarnyno kokius nors problemas nesukelia? Arba ne atvirkščiai. Čia plinskas sustriogas. Aldona, klausimas jums. Ai, tai kad aš nežinau, aš žinau, kad netgi viduriavimus gydo geria, jeigu nėra. Tai dezinfekuoja, aš nežinau, kad ką tada. Matote, buvo įgi etiketė. Tai taip galvoju, gal yra kokių nors. Nu, tai versijų. Nu, aš sakyčiau, kad geriau negu tikėjausi. Nieko skonio. Ar yra norinčių paragauti? Visi žvilgtelkit maždaug kokio intensyvumo turėtų būti pas Girmantą irgi biškį. Jo, per daug. Rezervų, bet... Tai čia... Ne, tu ne jo, nuo jo nebūtėkinti. Pačių grūdelių nėra. Ne, skonis tokio nėra, va toks... Sniego skonis. Nu. Siūskit čia. Pasiūskit per rankas, nes jie labai šlapia pas jūs. Sunku, dai. Nu, aš užduosiu jums klausimą tokį. Įsivaizduokite, kad išėjote be lašo vandens. Šeliko, tinka. Nors liepė neštis 12. Ką rinktumėtės? Ar iki čia neštis tuos 12 litrų vandens toj pirmai to kupriniai? Nieko čia. Čia saulė. Saulė pasidėjo. Ar gerti iš to upelio su permanganatu valyta? Jo. Čia. Nu, aš Jėkus mėgėsiu tegu panimą. Tai kalmuose. Oi, tėra, gal geriau nebūtų. Vyliau mėgėsiu.
Aš irgi kalbuose geriau. Va, ten visiškai, visiškai nesuprantama, kodėl žmonės tos trobelėse perka po 5 eurus. Labai geras vanduo. Tai čia kaip mes plaukiam tų upelių, ten sakė visą gyvenimą gerinti. Pusiaukai pasibaigė. Iš Ančios ežero Veisiejuose paprašėme iš šulinio vandens. Moteris sako, šitam kaime nebuvo nigdi šulinio. Sako, iš ežero gerinti viską. Treneris gula. Kas nori pagulėti? Treneris gula. Aš tikiuosi, kad ne, paskutinį kartą neįsiskaitė. Neišmeskit, aš trapu. Biškai prieki, pavažiuokite galvonį galės. Ką jūs tokį trumpą slapinsiu jūs te didžiam žmogui? Alio, greitai. Dar vienas reikia. Vienas vyrukas paimas, kad vas rengiai bandysim transportuoti. Aš nežinau, ar atsitekti bus. Nu, tas bent jau tu jų norą parodėj. Nu, 1, 2, 3, keliam. Sukim tą dieną. Nepamėsim. Patogu? Nu ką žinau, esu gulėjęs ir patogiau. Jeigu nesu kad 20 km, tai tai buvo. Ne, jeigu jūs va, pasitrauktumėt iš tik plačiau, man čia pačiam būtų daugiau vietos. Gulėčiau ir sakyčiau, neškit greičiau. Vadinasi, mes turime neštuvus ir galime transportuoti žmogų. Aš vakę turiu. Galim dar nutuoti. Jeigu tas lasdas, išpjausim metro dvien... Dviem, žinai. Galiu palaikyti, jeigu nori, ką reiškia. Tai tu vieną, o dabar dar vieną paimt. Matot, tu gausi pastabą, mažiau žinau. Yra lengviau tiesiog. Sandra, ne? Gražiai ir vilklį, jeigu esu vietą. Sninga, žiema. Snaigės veidą pučiuoja, o kaip čia gražu. Vau. Bandysim rasti sorokojėdų duobę. Ieškom mes šitų sorokojėdų. Žmogus paklausė iš pašalies, kur čia buvom, ką čia veikiam, tai nelabai keičia to papasakos. Tai va, kaip nufilmuosim, tai tada matysim, ką mes čia veikiam. Oi, čia neaišku, kur mes čia buvom. Pirmai lipom į kalną, dabar nuo kalno einam.
Čia kažkokia klampinė biški. O, šaka. Šūkis. O. Kažkas yra pečkalys. O. Bandyt reikia. O. Šiaip nete, bet pralindau. Keturiom. Svarbiausia. Nepasirikt paskui. Nei šiam, nei ten. Čia šlapia gal vienoj pusėj. Gavau, gal čia reikia, bet paskutis vietanis gal kažkas. Jo, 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 čia kažkokia tai šlapinė. Tos smilgos kaip gražiai atrodo apsnigtos. Bus pasakiškas filmukas. Priedu. Užkliuvau už akius. Nu, kaip ir ta beržo tošis. Nieko radau, bet didelė man. Nu, čia mažesnė kliūtis. Čia tu paskaitysim, ką apie jį rašo. Taip, čia yra numeris 5. Čia yra įsidinam. Čia stovėjusioje Antano Uoslio sodyboje, bunkeryje po namu. Veikė pietų Lietuvos partizanų srities štabas. Jame dirbo srities vadas, pulkininkas leitenantas Juozas Vitkus Kazimieraitis. Pavaduotas Dainavos apygardos vadas Juozas Gegužis Diemedis. Buvo parengti svarbus dokumentai partizanom. Komandų bei dalinių sudėtis ir organizacija, partizanų lauko teismo statutas,
rekvizicijų pravedimo statutas, vadų suvažiavimo deklaracija ir panašiai. Ir 49 metų rugsėjo 22 kautynėse su MGBistai žuvo Dainavos apygardos Šarūno rinktinės Juozapavičiaus tėvonijos partizanas Antanas Jurkonis Genys. 19-metį žuvo, gimęs 30 metais. Tai va, kas dar šitoje sodyboje šalia su šulnio buvo užkasti partizanų dokumentai ir čia būtent prie to šulnio išdavus, reiškiasi, tą bunkerį atrado tuos dokumentus, nes prie šulnio buvo dar ir kryžius ir po tuo kryžiumi jau, reiškiasi, buvo tie dokumentai kažkokį konteinerį sudėti. Tai, kaip sakoma, jie atiteko priešutė tie dokumentai. Taip, dabar, reiškiasi, apie 18 nuėjom, dar apie 16 liko. Neblogai čia užėjo. Kada aš turės metais nuėjau ir grįžau, tai galvojau, kad čia labai gerai man. Papuoliam į kaimą. Apsidėjau, kažin, ar kas gyvena. Nelabai gal. Ai, kaip čia. Aha, kaip gražiai. Gražumėlis kokis. Nu, gražiai. Nu, jei nenučiuošim ant subinės, tai bus gerai. Bet neįsiu žonės. Taip jau bus, kaip jau bus. Nu, bet jau šiandien gamta tai dėkinga mum. Tikrai. Tai žiemiška, galim sakyti. Žiemiška ir šiaip tikrai nešalta. Dasninga, taip faina. Naktis, tamsu. Nešalta, nekarta. Ką rašo kultūros vertybių registre, tai šioje vietoje Žaliamiškio pakraštyje 46 metų Liepos 2 dieną MVD kareivių užpultas, sunkiai sužįstas ir po kelių valandų miręs partizanų kovos Dzūkijoje organizatorius, Dzūkų rinktinės įkūrėjas A, vėliau Dainavos apygardos vadas, pirmasis pietų Lietuvos partizanų srities vadas, pulkininkas leitenantas Juozas Vitkus Kazimieraitis. Gimęs 1901 metais, nu tai va sulaukė 46. 45. O tai čia tie kariniai laipsniai, tai pagal Lietuvos kariuomenę? Jo, tai buvo kariuomenės, reiškiasi, nepriklausomas Lietuvos tarpukarių
reiškiasi tos laipsnius galės. O vėliau, kad jau paklausėte, apie įsilavinimą irgi beje rašė. 21-ais baigė Kauno karo mokyklą, 34-ais baigė Briuselio karo akademiją, 38-ais pabaigoje jam sutiktas pulkinio leitenanto laipsnis, dėstė karo mokyklą inžineriją, o 97-ais metais apdovanotas pirmo laipsnio Vyčio kryžiaus ordinu. Tai viską. Čia lemputė, nežinau, 10 cm. Tuo laikotarpiu, kai 12 visi žymėjai, iš esmės visi žymėjai vadai jau buvo išgaudyti. Buvo labai didelė operacija jo sunaikinimui surinkta. MGB siekė paimti į gyvą. Veikia per užverbuotą MGB agentą vardu Vasaris, partizaninį vardą Aidas. Ir buvo netgi numatyta kažkokia tai chemija užnuodyti. Vienas variantas buvo granata su kažkokiam dujom, migdančiom, paralyžuojančiom ar panašiai, turėjo įmesti į bunkerį. Kita versija buvo kažkoks skystis 22, tokiu pavadinimu, kuri turėjo įpilti į pieną, alų arba degtinę. Arba jeigu prireiktų į visas tris versijas, turėjo kažkur tai arti šitos vietos išsislapstyti tuos skysčius. Jeigu reikėtų pačiam išgerti, reiškia, patikrinimui, čia neužnuodyta kokia duodė ar jelka, tai jis turėjo priešnodžius, kurie veikdavo ten 8 valandas. Žodžiu, tokie pakankamai rimtas buvo paruošimas to dalyko, bet kažkas nepaėjo. Buvo šalia, čia yra 300 metrų Merkinės Leipalingio kelias. Pasala buvo 150 metrų už to kelio. Ir į ten jau atlėkė, sako, viskas paruošta, tipo, einam greitai, paimsim jisai bunkeryje, bet jis nebuvo migdytas, vadinkim taip. Ir tiesiog, reiškiasi, bunkerį, ėmė bunkerį ir jei teisingai prisimenu, nusišovė, pamatė, kad reiškiasi, daugybė priešo yra apsupę. Tai va, tokia išskirtinai sudėtinga ta planuota operacija, kad tik paimti Paliukevičių Dzūką gyvą, nes tuo metu matyt reikėjo politiškai turėt ir gyvų, reikėsi paimtų, paskui vis tiek likimas visų aiškus, bet pradžiai jiems reikėjo gyvo, bet nepaėmė. Tai va. Jau po pirmos, o mes dar vis keliaujam ir keliaujam.
Ryžosi vyrai, pastovėjo, pagalvojo. Reikia? Ir sako, neriam. Neriam į kirtimą. Kaip čia vadinasi, jie vadina šitą vyšnę ant torto, ne? Kokia civilizacija buvus. Nu va, dar einam, jau vana ir saulė teka. Nu va, tuoj bus šviesa. Į mašinytės ir važiuosim.